Kėdainių bendruomenės socialinio centro Šėtos gatvėje 91-ame bendrabutyje esančio paslaugų socialinės rizikos asmenims padalinio kraštiečių vadinamo nakvynės namais gyventojai šventė atvelykį. Ši tradicija visiems susiburti prie bendro vaišių stalo gyvuoja jau daugelį metų. Paslaugų socialinės rizikos asmenims padalinio socialinio darbuotojo padėjėja Regina Saročkienė pasidžiaugė, kad jų šventę bulvėmis ir svogūnais paremė vienas ūkininkas. Konservų turėjo dar užsilikusių nuo kalėdų, visa kita nusipirko už surinktus pinigėlius. Svarbiausia, kad patys žmonės ruošėsi ir labai laukė šios pavasario šventės. Labai džiaugiamės, žinau, kad labai žmonės nori. Vakar tik pasakiau, kad jau ruošimės, tai kas nešė šakelės, kiaušinius vinioju, kojinės, visokius kudurėlius. Nu taip visi, pasakiau, kad reikia bulvės iš vakaro pasisiruošti, kad susiskusti ryte, nes aš vėliau ateisiu. Žmonės net iš vakaro liekė jau, kad tik padėti, kad ruoštis, kad tvarkytis. Labai smagu, žinok, tikrai smagu, kai žmonės nori to šventės, kad integruotis tą gyvenimą, tai vis tiek smagu labai. Man tai labai džiugu, kad aš galiu padėti žmonėms, kad jie, kad tikrai, kad jie gali pasidžiaugti nors tą minutę, tą valandą. Nakvynės namuose šiuo metu glaudžiasi 30 gyventojų. Visų jų bėdos ir likimai panašūs. Antrą mėnesį čia gyvenanti Laimutė sakė, kad žuvus vyrui ji liko visiškai viena. Ir prieklopščių jai tapo šie namai. Į čia greit apsiprato ir atvelykio šventei nuoširdžiai ruošėsi kartu su visais. Laukėme ir labai ruošėmės vakar, labai stengiamės, norėjom, kad būtų viskas smagiau, gražiau. Su visais visiems, kad smagu būtų susitikti prie vieno stalo, o taip po kiekvieną kambariuką visi atskirai. Neįdomu, kai jis eina prie vieno, galima pasišnekėti. Kaip ta, kaip čia, kaip kas, labai įdomu. Ar nebuvo liūdna, kad šiemetinės šventės yra kitokios, ne savo namuose? Nesvarbu, čia irgi yra, kaip pripratau, kaip ir savo namai, kaip ir savo žmonės. Mano namuose irgi tik sesė viena su šeima, jai irgi turi šeimą. Jie irgi reikia šeimos, o čia mano, kad nauja šeima. Kiek jau laiko gyvenate čia nakvynės namuose? Jau pusę metų gyvenau. Tikrai. Ir čia irgi išgyvenęs pas brolį, kartu su broliu. Čia broliu nelaimė atsitikus tokia. Brolį palaidėjau amžinatilsį. Nu ir teko čia atsikraustyti. Irgi patinka irgi ir švaru, ir viršininkai geri, kaip sakant. Viskas normaliai, viskas patinka. Ar laukite šios atvelykio šventės? Laukiau. Todėl, kad mažai kada būdavo tokių švenčių man, kaip sakant. Mano visos šventės kitoj pusėje būdavo. O dabar jau čia randuosi tarp žmonių, taip kad normalu, viskas gerai.